Iš tikro, tai be pradžios ir be pabaigos. Toksai man... Atrodo, jeigu pradėtum, tai galėtum kalbėti be sustojimo. Bet tu išsiveži jausmą, kurio neįmanoma apibūdinti žodžiais. Tas jausmas yra toksai didelis, jisai toks yra apie mane, jisai yra apie viską ir jisai yra apie nieką. Ir tiesiog to neišgyvenus, tai neįmanoma yra papasakoti ir ta visa savaitė, jinai yra neįkainojama. Per ją nugyveni tiek visko, kad, nu, tiesiog tai netelpa į žodžius, bet tai yra neįkainojama patirtis, kur aš linkėčiau patirti kiekvienai ir kiekvienam.